Dvi skirtingos rungtynių dalys. Pirmoje pralašinėjote vietos varžovus. Ką galėtumėt paaiškinti apie jas? Kaip ir turbūt prieš varžybas šnekėjom Rūbinėj su treneriu, mes pastaruoju metu per varžybas tikrai išeidavom tokia gal tokia energija, netokia energingi. O šias rungtynės pradėjome gan energingai ir antrą pusę tikrai užspurtavom ir įmetėm taškus. Ką treneris akcentavo per didžiąją pertrauką? Ką daryti? Susiginti, tiesiog gynybai kalbėti, nes tikrai daug praleidome tų tokių tritaškių, kur reikėjo lipti ant žmogus, bet mes nelipom ir mums įmetė tritaškus. O reikėjo tiesiog susiginti ir šnekėti gynyboje. Ačiū. Ir dar, aišku, pratęsiant tradiciją Raseinių, tai noriu pasakyti, kad Antanas yra maladėts.